Treneri, outsideriai nugalėti, bet davė mūšį, ar ne, Roberto Giedraičio auklėtiniai? Taip, nu tai jiem nėra ką praras, žaidėjai laisvai meta, kaip sakant, negalvoja, kad ten jokio nėra įtempimo. Mes vis tiek tam jie žaidžiame, jeigu netgi tie 10 taškų, kai buvo, tai jau tik kažkokį, kad pulsuoja tipo į nugarą. Aš manau, mes irgi šiandien leidom daugeliu žaidėjų pažaisti. Aš manau, vis tiek šiai minutėje mes tikrai turim stipresnę komandą, kaip bebūtų, turėjom šitą pergalę mes laimėti. Treneri, gal pamodeliavo situaciją prieš Baltijos krepšinio lygos lemiamą kovą? Ne, žinokit, kažkaip nemodeliavo, nes aš galvoju, aš taip galvoju, kad mes turim laimėti prieš pernų irgi komandą, vis dėlto aš manau, jie yra silpnesnė komanda. Tai aš tai kažkaip taip, bus, manau, pasiruošimas didžiausias bus kito savaitgalio rungtynėms su Lietkabeliu.